Ačiū už sveikinimus. Noriu irgi pasidžiaugti, sakykim, iškovotais tais trim taškais, bet, sakykim, pirmas kėlinys pavyko, kaip ir planuota, buvo laikėmės plano, viskas gerai, įmušėm du įvarčius, kaip ir rezultatas tenkino, plus pas Gargždus buvo išvarytas žaidėjas. Antrą kėlinį išėjom, nežinau kodėl, plano tokio nebuvo, sustojo jau toks jausmas, kad patikėjo pergalę, kur buvo irgi akcentuota, kad jokiais būdais negalim sustoti. Ir taip, ta pergalė, aišku, yra maloni, bet antras kėlinys, tai, sakykim, jokio malonumo man nesuteikė ir tas manyje, sakykim, ilgai laikiau, nu, taip negalima davės rungtynių, reikia daug ramiau išmokti žaisti. Vedi 2-0, minus vienas žaidėjas pas priešininkus, tai nieks nelikė, ten neprašėm lėkti, kontroliuokit kamulį, laukit savo šansų, jų būtų buvę daugiau. Mes prasileidžiam įvartį antrą minutę antro kėlinio, gerai, kad įmušėm trečią, neįmušt ten vėl, neaišku, kaip būtų baigėsi, tai tas aišku, kad netinka. Reikia išmokti daug solidžiau žaisti. Rezultatas tenkino, toks jausmas, kad, sakau, vyrai bijo laimėti, kažkokie atsakomybės legia, ar kažkas nereik bijot, reikia eit žaisti. Taip, kaip moki. Ir jie moka žaisti, tik reikia turėti daugiau pasitikėjimo savyje, savo draugais. Tai, sakykim, tokie pat pastebėjimai. Geros ir Vytauto Lukšos rungtynės, vainikuotos ir puikių įvarčių baudos smūgių. Toks patyręs žaidėjas kaip Vytautas Lukša, yra aišku ir Linas Savastas, ar ne. Kiek jų patirtis tokia jaunai komandai yra šiuo metu aktuali, va, ypatingai tokiose rungtynėse, ar ne, kaip sakote? Aišku, kad jie vaidina didelį vaidmenį mūsų komandoje, tiek Linas, tiek Matulevičius, sakykim, kuris negalėjo šiandien padėti, jų patyrimas mums yra labai reikalingas, nes, sakykim, jaunimui reikia aikštėje, kad kažkas ir patartų, o ne treneris čia ant linijos stovėtų ir reguliuotų 90 minučių, nes kaip yra patyrę žaidėjai ir trenerių iš vienos pusės yra lengviau, nes jie vis tiek per tą patirtį, jie ne vieną kartą buvo tokioje ir kitokioje situacijoje, tai jie yra pagalbininkai, pirmoji lė kaip treneriui, taip pat ir žaidėjam. Tai aš manau, toks miksas tarp jaunimo ir patyrusių, jis turėtų būti kiekvienoj komandoje ir jeigu yra galimybė, aš visada užlaikyti 3-4 patyrusių žaidėjus, o aplinkui tada jaunimui būtų daug lengviau žaisti. Renatas Banevičius taurės rungtynėse patyrė traumą, kokia jo situacija ir kiek jo trūksta? Renato taip pat trūksta vidury, nes vis tiek jis yra mūsų iš vienas iš tokių, sakykime, vedančių saugų. Tai be abejonės jo trūkumas mum ir šiandien šiek tiek atsiliepė. Aš manau, jisai dabar mum negalės padėti apie mėnesį. Aišku, gaila, mes linkimėm kuo greičiau pasveikti ir grįžti sudėti, bet yra kaip yra, nieko nepakeisi. Ir treneri dabar rinktinių pertrauka, nežinau, kiek į Dainavą yra reikalinga, su bangos treneriu kalbėjom, kad bangai labai reikalinga, kokia yra jūsų situacija. Ar geriau, kad jos nebūtų šiuo metu? Ne, aš manau, mum pertrauka irgi reikalinga, nežiūrint į tai, kad, sakykim, ten ir tų taškų parinkom, bet esmė, kad jiem reikia atsipūsti, persikrauti truputį, nes per kiek aš čia esu 5-6 savaitės nepilnas, sužaidėm vos ne 8 rungtynės, tai čia yra didelis rungtynių skaičių, žinant tą visą situaciją komandą, kad jie neturėjo tokio, sakykim, pasiruošimo pilnavertiško, tai aš manau, šitą pertrauką kaip ir labai reikalinga mums ir vis tiek žaidėjai daug žaidžia rungtynių, jiems atsipūst, manau, nepamaišys.